Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai. Mes pradedam dar vieną BetSafe LKL dvigubą sekmadienį ir pirmiausia keliamės į Kauną, į Nemuno salą. Ir nedidelis Jonavos naudai. Komanda 5 taškais pralaimėjo Jonavos Cbet komandai, bet iš esmės... Tai Kauno Žalgirio komanda ir tiesiog fantastiškai kompensavo netekti tose rungtynėse. O, Rinalds Malmanis pataikė. Gali apie Maliką Vaitą kalbėti, bet legionierius, kuris šiaip nuvilė. Na taip, sunkiai sezono pradžia Malmaniu, aišku, ir nebuvo jis matomas kaip vienas tų pagrindinių žaidėjų komandų. Taškų nėra, bet antras šansas susikūrė pats Ulanovas, nugara prieš Vaitkų. Ulanovas prieš Malmanį žaidžia nugarą, gan lengvai, pelno 2 taškus. Man labai patinka Edgaro Ulanovo naujoji versija. Šios naudojama dažnai, ilgą laiką rungtynių metu. Ir antra taka pailiui, kuomet taip sunkiai pavyksta tą kamuolį įžaisti dar savoje aikštelės pusėje. Ulanovas nugara prieš jo gėlą, iškištas perdavimas Butkevičiui, labai gražus epizodas ir svarbiausia, kad tą per... Vėl ilga Žalgirio ataka. Butkevičiaus priverstinis metimas per gailių, 3 taškai. Talent ir Vaitkus ir Pleikys dabar aikštelėje. Jo gėlos, dar vienas sunkus metimas. Na, jeigu kalba papierna Butkevičiui... Šitie pelnės 23, Neptūnas 21 tašką. Jo gėlą lygina rezultatą, štai taip. Jau yra sužaidęs 19. Na, tai irgi pasako nemažai. Taip, tikrai taip. Na, jisau, dar vienas taiklus metimas iš... Man čia sakė, kad krepšinį yra svarbiausia įmesti krepšį. Wow. Čia gera. Wow! Pats Arvidas Sabonis. 7 rungtynes pralaimėjo tik kartą Monakui. O! Na, čia turėjo būti gražu iš pirmo karto, iš antro jau nebešinį. Prisiminkim, kaip jis atrodė Vitorijos Boskonioje. Tai buvo vienas mėgstamiausių mano Eurolygos krepšininkų. Lukošiūnas, pataikus 3 taškus. Sveiki. Klaipėdos Neptūno legenda. Dar viena klaipėdiečių klaida. Ulanovas Peručiui. Smaginasi Žalgiris. Valai. Jogėlo dar kartą imasi iniciatyvos. Taip, tu dabinėsi kamuolius į ranką Žalgiriečiams, tavo šansų tiesiog nebelieka. Dar viena klaida. Iš viršaus sukišame. Mažiau negu 12% pataikymas. Oi, kokia komunikacija. Netikslaus metimas. Ir Žalgiris turi progą dar kartą pasiausti. Kevarijus Bergeris. Tai yra realu toliau. 7 tuščios minutės. Kublickas per visą aikštelę. Kaunietis įžaidėjas. O čia Oskaras Pleikys pagaliau. Pagaliau pelno taškus. Bet ir Eurolygoje, mačia su Belgrado Cervena Zvezda, jis išbėgo kelioms sekundėms. Niekur kitur o Belgrade. Rezultatyvumo antirekordas. Žinai, kolega, padarykime taip. Netikėta, bet pakalbinsim Kajų Kublicką. Einam.